treneri, kaip jums šitos rungtynės? Nelabai. Kodėl nelabai? Nežinau, negražios jos buvo. Iš mūsų pusės tikrai 20 klaidų padaryta, eilė galimybių duota įmesti lengvų taškų, taip, sakykim, Panevėžys specifinė komanda, jų aukšti, ypač su Kšištofo pataikymu, jie sukelia problemų ir tikrai nėra lengva gintis, bet sakau, gal to laiko daugiau pasiruošti reikia ar kažkas, nežinau, bet daug ko nepadarėm, ką buvom susitarę, iš kitos pusės aš aišku žaidėjus mėtau, vienas rungtynė žaidžia vieni kitą kiti, bandom jaunimą duot pažaisti, taip kad ir žaidėjam nėra lengva prisitaikyti prie tų tokių, kaip vėlgi sakau, mano mėtymų, taip kad, sakau, o šiaip norisi žaisti geriau, bet, sakau, pasąmoniai galbūt daug dalykų, kad jau pirmi reguliariajam, kad, nežinau, reikės kažkurio momentu iš naujo užsikurti, jeigu norint turėti gerus play-offs. Nepaisant nieko, Žalgiris vis tiek iškovojo pergalės dideliais skirtumais? Nežinau, už vakar nebuvo didelio skirtumo ir tikrai, aišku, Klaipėdoje žaisti labai sunku yra. Ir šiandien sakau, čia pergalė pralaimėjimas nėra visų esmė. Svarbiausia žaisti pagal mūsų discipliną, mūsų taisyklės, o to mes kartais nedarom. Ir sakau, pasikartosiu, kad galbūt ir tas mėtymas žaidėjų pasijaučia jiem, bet sakau, norėčiau tikrai, kad visi žaistų, kad visi pasijūstų gerai ir būtų kuo šviežesni. Leovas Termanas, kas atsitiko ten? Ko atrodo, kiek stipriai galbūt rytoj tik tai sužinosiu. Kaip užsitikrinat reguliariaus sezono pirmą vietą, minėjot, kad spręsit savus uždavinius. Kokie tie uždaviniai ir kokias problemas dabar matot? Poilsis yra pagrindinė užduotis, jaunų žaidėjų traukimas į komandą tikrai ir mums patiems vis toliau įdomu žinoti, kaip Aizėja atrodys Gytis Paulius prieš geriausias Lietuvos komandas ir mes tą ir sprendžiam, sakau, su Šiauliais vėl rotuosim, nežinau, su Rytu, su Utena spręsim paskui jau ir, nu, sakau, tikrai norisi, kad jaunimas gautų žaisti prieš geriausios Lietuvos krepšininkus. Treneriai, pasveikinkim viens kitą su Velykom. Ar turėjot laiko šiek tiek pašvesti šventę? Turėjom. Protingi moka ir pašvesti, ir padirbti. Taip, turėjom ir mes.